Monsinjoras Alfonsas Svarinskas, man bus garbė pasilaidoti su partizanais. Manau, kad jie manęs nepyks. Mylėjau ir Dievą ir tėvynę daugiau negu savo gyvenimą. Jei kam nusikaltau, tegul atleidžia. Sąmoningam niekam blogo nedariau. Atleidžiu ir visiems, kurie mane skundė, kankino ir teisė. Taip pat prašau artimųjų, draugų ir visų kitų atleidimo. Paskutiniai testamento žodžiai palikti mums, kurie užbaigė ir paskutinę prisiminimų paties monsinjoro prisiminimų knygą apie jį patį. Prieš 5 metus, kai mes stovėjome prie monsinjoro kapo duobės, daug kam atrodė, kad baigėsi jo epocha. Kovos, nežinomybės, kančių epocha. Tačiau šiandien, būdami vėl čia, turime pripažinti, kad tikroji monsinjoro epocha tik prasideda. Ir prasideda būtent čia, Dukstynos kapinėse, kada mes susirenkame ir pagerbti, ir įsiklausyti. Ir tikrai šitos vietos jis šaukia lietuvį burtis prie lietuvio. Šaukia bylodamas, kad nusivilti savo tėvynę tiesiog negalima, kad reikia ryštingai kovoti, kurti rytojų, o šiame darbe be abejo neišvengsime ir išbandymų, dulkių, erškėčių, kelkraščių. Šiandieną monsinjoras mus kviečia minčių ir širdžių vienybėn neegzistuoti, neprisitaikyti prie pseudo vertybių ir pseudo kultūros, bet gyventi išlaikant autentišką savitumą. Svarinsko epocha tikrai nėra pasibaigusi. Ji tik prasideda šiandien čia ir dabar, kai turime įsipareigoti, pasak popiežiaus Pranciškaus, būti vilties švyturiais, kad Lietuva būtų veiklios atminties žemė, atnaujinanti įsipareigojimą kovai prieš bet kokią neteisybę, skatinanti kūrybinius siekius apginti visų žmonių, ypač bejėgių ir pažeidžiamų teisės. Ir kad būtų Lietuva sutaikinimo ir skirtingumų harmonijos mokytoja. Nežinau kaip jums, bet man tikrai šiandieną būnant čia, šioje vietoje norisi tarti. Ačiū Dievui, kad monsinjoras Alfonsas buvo, be abejo jis yra ir bus autentiška dovana Lietuvai. Kad jis išliks tuo balsu, kurį mums lyg aida beliks tik išgirsti, pakartoti bei perduoti ateities kartoms. Ačiū labai. Lenkės tau žilvičiai, lenkės pievų gėlės, linkėjo tau laimės kaimo mergo žėlės, linkėjo tau laimės kaimo mergo žėlės. Niekad netikėjai, kad kovoja žūs, sakei laisvė šventant Lietuvą ar bus dar, sakei laisvė šventant Lietuvą ar bus. Mėly broliai ir seserys, susirinkę į Svarinsko parką, kaip Svarinskas visada kalbėjo melstis už Lietuvą, kaip kalbėjo arkivyskupas, melstis už krikščionišką, katalikišką Lietuvos ateitį. Pasiryžę jūs visi tęsti Svarinsko darbus. Nors monsinjoro jau 5 metai mūsų tarpe nėra, bet jo pradėtas ypatingai nuoširdus partizanų pagerbimas, jų palaikų ieškojimas, jų laidojimas, paminklų jam statymas vis tęsiasi toliau. Jau sunku suskaičiuoti tas vietas, kuriuose įamžinta partizanai, jų nužudimo vietose, tose vietose, kur gyveno. Sunku besuskaičiuoti, kiek žmonių lanko buvusias žemines, kaip mes vadiname bunkerius. Ir visur, visur liejasi jiems pagarba. Visur statomi paminklai. Ir jie rodos,
kad kalba mums. Mes ištvėrėme, todėl jūs sulaukėte laisvės. O man asmeniškai, brangieji, ima atrodyti, kad Lietuvos žemė vien tik permerkta partizanų krauju. Ir noriu todėl visus kviesti mūsų tautos Dainiaus žodžiais. Lietuvi, pabučiuok po kojų krauju permirkusią čia žemę. Pagerb kapus tėvų didvyrių, iš kur vaikai stiprybę semia. Tuo labiau, brangieji, žemę reikia bučiuoti dėl to, kad partizanų palaidojimo vietų daugelio nebeįmanoma rasti ir gal niekada nesužinosime. Nors šiandien, pavyzdžiui, laiminome 49-ųjų signatarams paminklą, taigi jų vado 4-o Lietuvos prezidento nežinome Maskvoje palaidojimo vietos ir ko gero niekada nesužinosime. O kiek partizanų Lietuvoje išmesta į šulinius, į tualetus, į kalkių ar bulvių duobės, arba net paprasčiausiai palikti žvėrims sudraskyti. Ne tik mėtymas jų aikštėse, gatvėse, bet ir siaubingas jų laidojimas, jeigu galima laidojimu pavadinti. Nes Vladas Terleckas savo knygoje Pasipriešinimas Lietuvos nukryžiavimui poetiškai aprašo: atsisveikinimo su negyvaisiais graudulingas giesmės pakeitė tada kirvių ir kastuvų poškėjimas. Dabar, mėlieji, kurie stovite, visus prašau atsisėsti arba atsiremti ką nors. Nes kai išgirsite apie tas vadinamas laidotuvės, galite nugriūti. Nes baisus aprašymai Vlado Terlecko įdyti. Netilpusiai į duobės šulinius išvietės būdavo paprasčiausia sukapojami, kaip paskersta keulė. Kavarske bulvių duobin netilpusiam partizanui Jono Dagelio kūnui nukirto kojas, o Juozapo Dunausko neužkasė galvos. Antaną Žeromskį stačia galva įmetė į bulvių duobę ir užkasė taip, kad kojos kišojo į žemės. Salako valsčioje Gapšienė pamatė į žemės kišančią sūnaus ranką su jo rankovė. Taigi nebuvo galima kastuvų užkasti. Tai vargšelė 2 dienas rankomis nešė ir nešė žemės ant sunelio kapo. Veiverių stripai Rimaitės ilgą kasą paliko paviršiuje. Skiemonių stribai, versdami lavonus į bulvių duobės, kastuvais nukapojo rankas, kojas ir net galvas. Pranas Daraškevičius Papartis, dar gyvas pririštas už kojų, buvo tempiamas 6 kilometrus prie arklio pririštas. Žinoma, per 6 kilometrus nusimovė ne tik jo rūbai ir oda. Turbūt gana. Jau man baisu vardinti ir pasakoti tokius dalykus. Tad suprantama, labai suprantama, kad Europos teismas, sužinojęs apie tokias baisybės, turėjo pripažinti, kad mūsų žemėje buvo genocidas prieš partizanus. O bet visi partizanai po viso šito gali drąsiai sakyti: neieškokit mano kapo, mano kapas visa Lietuva. Ir mūsų nepriklausomos valstybės bandymo sukilimo atkurti Lietuvą, kai karas prasidėjo, Brazaičio žodžiais tariant, jų krauju palaistyta ir auga Lietuvos laisvė. Visai Lietuvai, sako jis, labai skaudu, be galo skaudu, kad netekome geriausių, labiausiai pasiaukojančių vyrų ir moterų, bet jų kraujas neišgaravo be vaisių.
auga laisvė ant jų kraujo. Turime būti dėkingi jų tėvams, giminėms, artimiesiems, kad išaugino ir atidavė tėviniai tai, kas jiems brangiausia. Aš manau, jų artimųjų beveik nebėra, praktiškai nebelikę. Todėl reikia dėkoti visai Lietuvos žemėj ir norisi tarti vėl poeto žodžiais. Oi, neverk, matušėlė, kad jaunas sūnus eis ginti brangiosios tėvinės. Tau dar liko sūnų, kas tėvinę praras, antros neišverks apgailėjęs. Deja, tokių, kurie tėvinę niekina, tokių jūdų, vis yra ir yra ir yra. Juk net komunistinės okupacijos laikais niekas taip nesityčiojo iš partizanų ir neišaukštino jų būdelių, kaip tai padarė Marijus Ivaškevičius. Daugelis yra jau nuskambėję atsiliepimų apie jį. Ypač skaudžiai Seime kalbėjo partizanas Kadžionis bėda. Net Seime. O Justinas Sajauskas, ypatingai tyrinėjęs partizanų veiklą jų istoriją, sako, rašo jisai, du kartus skaičiau tą romaną Žali. Kadangi autorius Ivaškevičius jau anotacijoje skelbė, kad rašo knygą apie ketvirtąjį vadinamą Lietuvos prezidentą, ieškojau knygoje. Deja, neradau prezidento, radau tik kažkokį monstrą, kuris bėgiojo paskui Paryžiaus kirpėją ir galų gale suvedžioja savo neceserį. Kitaip kaip porno, šito romano nepavadinsi. Ir argi nuostabu, kad garbingasis mūsų kovotojas, kunigas Grigas Robertas, tokius žodžius užrašė. Mariau, tau reikėjo nors apie Dušanskį parašyti šitaip. Tu premiją būtų matęs kaip savo ausis. Juk teisingai, nepaprastai teisingai. Aš dabar įsivaizduoju, jūs, mėly broliai seserys, Svarinska čia mūsų tarpe, kaip jis čia nuolat būdavo kartu. Nežinau, kaip jis šauktų. Kaip jis nervintusi, kaip jis sakytų, kaip galima šitaip tyčiotis iš žuvusių už laisvę. Ir ne tik knygoje Žali. Marius Ivaškevičius Minsko tarptautinėje filosofų konferencijoje atvirai tyčiojosi iš prieškarinės Lietuvos. Sakė, Lietuvos nebuvo. Nebuvo, sakė jis, tyčiojosi iš Kazio Pakšto. Ir ne jis vienas toks. Aš stebiuos, kad dabar skelbiami mokslininkais, kurie partizanus vadina teroristais, kad jie tik tai žūdė. Štai Mindaugas Pocius 2009 parašė net daktarinę disertaciją, vadovas istorikas Truska. Toje disertacijoje, aš skakau vadinamoje, jis dergia partizanus, teisina stribus, smerkia ginusius laisvę partizanus, vadina juos teroristais. Vėl istorikas Henrikas Šadžius, dviejų tomų knyga. Pagrindinės mintis, į Sovietų sąjungą atėjome laisvai, tai ko čia triukšmauti? Partizanai te buvo istorinė klaida. Tai nebuvo kova už Lietuvą, tai buvo noras pasiplėšti ir žudyti. O istorikas Povilas Masilionis išleido knygą, specialiai knygą apie neva partizanų teroro aukas. Stebėtina, kas Vlado Terlecko žodžiais. Tokiems suteikiami moksliniai laipsniai, įsivaizduokit, ir knygos leidžiamos valstybės lėšomis. Tai negi mūsų valstybė tokia silpna ir bejėgi, kad leidžia šmeišti žuvusiųjų didvyrių atminimą, skelbti komunistų okupantų propagandą. Partizanai žinojo, kad iš jų bus tyčiamasi, nes jie patys matė, kaip mėtoma
aikštėse, gatvėse, žinojo, kad ir juos niekins, mėtis, bet partizanas Streikus Stumbras tiesiog rašo. Jis sakė paskutiniame žodį, kai jis buvo teisiamas. Žinau, susidorosite su manimi, niekinsite mane, bet sakau jums, jums, kraugeriai sakau, Lietuva bus laisva ir mūsų trispalvė dar suplevesuos. Ateis laikas, kai jūs prakeiks visos pavertos tautos. Ateis laikas, kai jūs būsite teisiami, kai reikės atsakyti žmonijai už jūsų padarytus nusikaltimus. Ir paskutiniame žodyje teisme kalbėjo partizanas Jonas Semaška Liepa. Ateis toks laikas, kai pasaulis pasmerks komunistus, kai surengs tarptautinį teismą už jų kruvino teroro aukas. Taip, partizanai tikėjo, kad Lietuva surankios partizanų kaulus iš griovių, iš raistų, pastatys karstuose prie šventų altorių, sukalbės amžinai atilsi ir gražiausiose Lietuvos vietose, aikštėse, pastatys paminklus partizanams. Tik vieno jie nenumatė, to vieno dalyko nesitikėjo, kad tyčiosis iš jų pasiaukojimo, kad taip masiškai tyčiosis, kad tą tyčiamėsi rems valstybė. Tas visiškai nesuprantama, nesuprastų ir monsinjoras Alfonsas Svarinskas. Bet nesistebėkim, ką jūs girdėjote šiandien Evangelijoje. Jėzų Kristų vadino velnių apsistuoju, Belzebulu. Tai ko čia tikėtis, kad tuos, kurie atidavė kraują už Lietuvą, šitaip niekina. Taigi pasaulio istorija kartojasi. Ir todėl mes visi turime aštriai pasisakyti, kai perskaitome, išgirstame tokius dalykus. Pasisakyti privalome prieš tokius judus. Ačiū Dievui, kad yra tokio jaunimo, štai organizacija Pro Patria, kurie nuolat ir nuolat gina ar tai partizaną Vėtrą, ar kitus, kai stengiamasi jų atminimas panaikinti. Džiaugiuos, kad yra tokių jaunų žmonių. Tai yra Lietuvos ateitis. Aš manau, kad monsinjoras Svarinskas dėl to ypatingai džiaugiasi. Taigi kartoju, mūsų uždavinys atkirsti, aštriai atkirsti tokiems niekšams judams. Susitikus tiesiog sakytų, judas, aš tau netiesiu rankos, tavo rankos krūvinos tą panieką. Šitaip reikėtų su jais elgtis. Žinoma, už juos ypatingai reikia melstis, kad jie pajustų sąžinės priekaištus, kad susimastytų, ką daro, kaip jie niekina mūsų kraują. Aš galvoju, žiūrėdamas į jūs čia susirinkusius, kad jūs būtent tokie ir esate. Jūs savo kančiomis, mačiau, kad kai kurie vargingai ateina, būtent tuo vargu, tuo dalyvavimu, ta kaitra ir prisidedate prie tos Lietuvos, kad ji išliktų graži, gerbianti savo didvyrius amžiais. Amen. Mums buvo gaila palikti sodžių, gimta pakožę ir namus. Bet mes išgirdom tėvynės balsą, josios dėjonės ir skausmus. Bet mes išgirdom tėvynės balsą, josios dėjonės ir skausmus. Kad mes ir žosim, visi kovoja, už brandę laisvę Lietuvos, nepagailėsim savo jaunystės ir nevergausim niekados, nepagailėsim.